Skaitau, ar rungtynės buvo lygas ir užuojata Galibam buvo momentais ir mum, gal pareikšt, momentais aišku Virgiui, bet lygos varžybos absoliučiai buvo, kaip ir pirmą kėlinį mes lyg kontroliavom žaidimą antroje, paskui išlyginom apylygą ir taškas į tašką visos rungtynės buvo. Sunku ką pasakyti, aišku, matyt, mes gal daugiau jėgų turėjom pirmoje pozicijoje, nes buvo keičiami pirmi numeriai, trysia buvo keičiami ir kur rezultatą davė paskutinis Viliačičiaus prasiveržimas ir sumetimu. Daug tokių aistrų ir gal ir vienos, ir kitos komandos nepasitenkinimo viskuo, kas vyksta kartais teisėjų darbo, kartais komandos auklėtinių žaidimų. Emocijos ko gero tokiais momentais jau valdo viršų? Manau taip, bet kartais, aišku, auklėtiniai išveda iš kantrybės, nes padaro tokius dalykus, kur neturėtų padaryti. Šiaip jau patyrę žaidėjai ir labai apmaudžiaus klaidos būna, atrodo, komanda dirba, kažkas vienas padaro kvailą klaidą, bet tai yra žaidimo dalis ir emocijos, ir klaidos. Apie komandos naujoką. Man paliko asmeniškai labai gerą įspūdį Lesteris Metodas, kaip jums atrodo, ir gali jisai pakeisti gyvertiškai Marko Demokratą. Nu, aš manau, šitos rungtynės parodė, kad pilnai gali. Aš irgi nežinau, ko iš jo laukti. Pirma, žinojau, ko iš jo laukti, ko tikėtis, bet po tam tikro laiko, ne iš karto, nes vakar praktiškai jis turėjo vieną treniruotę su komanda, kur buvo, neskaitant praeito penktadienio, kuris nežaidė. Tai galima sakyti, po vienos treniruotės iš kažkurios situacijos tik tai žinojo ir mes negalėjom kažką tai daug žaisti, žaidėm tas situacijas. Ką jisai žino, paprastas, jam pavyko, manau, šiandien parodyti gerą žaidimą. Vladislavas Koreniukas gavo nemažai spragilų iš jūsų ir toks įspūdis, kad Gabrielius Maldūnas jau aplošė po truputį. Nu, aš nepasakyčiau, kad aplošė, pasakyčiau taip, kad yra komandos tokios kaip Prienai, kaip Pasvalio pieno žvaigždės, kur yra mobilus penkti numeriai. Ir jis nespėjo paprasčiausiai nei gynybui, polimėjais rezultatą, jeigu nedaro, jeigu negali iš pokrepšio įmesti, jis automatiškai keičiamas ir naudos gynybui, aišku, nėra iš jo. Kai yra aukšti centrai, tvirti centrai, kaip, pavyzdžiui, ten gali žaisti su Neptūnu, jis ten tinka, bet su šitom komandom jis netinka žaisti paprasčiausiai. Na, aš manau, kad šiandien labai labangiai pradėjom tos rungtynės, gal tos emocijos buvo daug didelės lietkabelių ir matėsi jau net apšilimo metu, kad kažko tai trūksta, kad gynyboje labai pradėjom sunkiai tos rungtynės. Praleidom kiek 26 ar kiek taškus pirmą kėlinuką. 31. Nu, 31 net, o, matai, tai va, tai aišku, nu, nežinau, kai čia tiek žaidė, sakau, Košovui tai ir koja skaudėjo, bet va žmogų žaidė. Šiandien, aišku, nesusimėtėmės tų metimų iš pukrepšių, kur Prienuose te užcentruodavom, maidavom, šiandien dabar nežinau, tokio ir atrodo, jie įsikeisdavomės, o jie labai gerai išnaudojo mūsų tą pasikeitimą, 1-4. Labai gerai išnaudojo, visi įmesdavo, mums sunku būdavo, mes turėdavom eit padėti ir tada taip išeidavo, kad jie nusimeta laisvam žmogui. O, ką padarysi? Tos emocijos ir nervai irgi nepadėjo tam žinkimui? Ne, nu aš manau, mes paleidom momentą, kai mes turėjom ketvirtam kėlinį, man atrodo, 12 taškų, Linkevičius 2 baudas prametė ir iš karto įsimesdamas prarado kamuolį. O tada buvo čia toks, aš manau, momentėlis, toks labai svarbus, nes įmes 2 baudas 14 ir dar turėjo ataką, nes mes buvom sustarę, ką toje atakoje daryti. Jie pakilo į tą kovą, įmetė tuos sunkius tokius metimus. Ką? Mes jau žinom visą laiką, kaip išvyko sunku žaisti komandom, kurios va taip įmeta ir an emocijų eina. Sakau, da, čia žinot ir visko. Sakau, nu emocijų daug buvo, man tik sakau, paėmė ir ten žinot ir tos klaidos ir ten ar teisėjas ar kažkas, bet sakau, šiandien aš manau, kad mes ko, tris baudas gavom, kai žmogus buvo peržengęs liniją. Aš teisėjus sakiau neatėjusiai, bet jis kažkaip tai nereagavo. Daug kas sakė, čia ne teisėjams jausi ir nejausi, reikėjo tvardytis ir pačiam. Ne, reikėjo, bet aš manau, žinot, mes Dimša ten eidamas spyrį, gavo techninę, mes ten sušvilpė baudą, visą komandą čiut neišbėgė, už galvų bėgioja ir jie techninės negauna. Nu, aš galvoju, turėtų būti ir ten tas pats. Jeigu mum jau davė tą techniją, tai jiems už emocijas, aš manau, tikrai irgi galėjo. Bet čia sakau, aš galvoju, kad
kad tikrai čia netame, kaip sakant, esmė, kad ten ar ta viena švilpuka, bet aš manau, kad mes patys paleidom, aišku, nuovargis labai jautėsi. Labai jautėsi, nuovargis nenorėjau, ten kitų žmonių ant galų galvojau, ištrauksim. Ir va ta klaida buvo ant galų, kur mes tritaškį gavom ant pačio galo, mes ten jau galėjom net realiai geriau bauduot. Ir būtum, ką padarysi, bet visumą tai kad. Tai tritaškį jūsų, kaip vėliau, nebe taip krito, kaip anksčiau. Na, bet tai matot vis tiek žmonės, va, žiūrėkit pas juos, aš jums galiu pasakyti, daugiausia maldūnas žaidė 36 ir lichodėjus. Pasame, po 31, po 35 mažiau 1, 2, 3, 4, 5 žaidė. Nu, faktiškai, sakau, gal reikėjo kažką, Miniotas dar truputį toks, Maceina ten neįmėtė iš po krepšio. Nu, čia žinau, dabar, kai taip pralaimi, tai gal kažką kitaip reikėjo daryti. Tai gal ateiti greitai ir teks kitaip daryti. Prienų Birštono Vytautas per vieną naktį tapo labiausiai aptarinėjama pasaulio komanda. Tai turbūt, kaip, padeda, linksmina, balansuoja, kas vyksta? Nieko nevyksta, bet šiandien pralaimėjom ir viskas, kas čia vyksta, nieko nevyksta. Turbūt reikės priprasti trenerį prie daugybės kalbų apie jūsų komandą. Pavyzdžiui, dabar va ką tik spaudoje teko skaityti, kad amerikiečiai jau sako, Vytautas nesitreniruoja ir algos $500 per mėnesį. Ką jūs į tai? Aš jau senai nekreipiu dėmesio į tokią šnekas, nes kas ką nori, tą šneką. Taku šneką, jeigu neturi ką veikti, va. Tokius dalykus ne. Esat pasiruošęs tokia dabar dėmesio srautų, kuris labai? Pasiruošę, mes viskam pasiruošę.